Sveiki, aš Artūras Orlauskas ir čia laida iš kiemo pusės 611. Ačiū visiems, kad paspaudėte patiktukus, kad prenumeruojate kanalą, kad pakomentuojate. Tegul rašo ten visokie landsberginiai, kaip jiem negražu tas reiškia klipas, kaip kokie čia visi keulės, kokie gyvuliai. Iš tikrųjų... Dar aš tą klipą paminėsiu, bet tie komentarai yra gerai ir jūs galite žinoti, ką apie mus galvoja Vilnius ir visa ta jų leftistinė šutvė. Ir tiesiog susipažįstam, kokie pikti yra ir pavydus, ir nekenčiantis normalių žmonių šitie leftistai ir šitie visi vargšai realiai Vilniaus žmogeliai. Ačiū visiems, kad paremėte visą mūsų komandą tiek Patreon platformoje, tiek pervesdami paramėlį į Komiko teatrą ir paspausdami tą mygtuką ačiū esantį čia apačioje ir galite pasirinkti, kiek jūs norite paukoti ir jūs tampate kaip ir mūsų kanalo YouTube klubo nariais. Važiuojame būtent nuo to reiškia klipo, kuris jau ir žiniose aptarinėjamas ir kaip nekeista, TV3 žiniose parodė reportažą ir pasakė, kad tai yra labai puikus marketinginis ėjimas, kad klipas geras, kad klipas yra konkrečiai liaudės auditorijai, konkrečiai visos Lietuvos žmonėm, o ne kažkokiem nukvaišusiem Vilniaus leftistams. Ir jie dar iš pavydo gatavį įkasti į kulną, apspjaudyti, apriaukyti, bet dažniausiai tai apsispjaudo patys, su kuo juos visus ir sveikino. Bet šiaip tiek politologai, tiek marketingo specialistai pasakė, kad pirmas ryškiausias toksai veiksmas rinkiminės kampanijos pradžios ir su tokia bomba pradėta rinkiminė kampanija, bet čia mūsų partijos, tautos ir teisingumo sąjungos centristai tautininkai. Šitos bendros kompanijos, ten kartu ir Krikščionių sąjunga, ir Lietuvos šeimų sąjūdis, ir visuomenininkai susivienijęs. Vienetas su šūkiu Kelkis Lietuva pradėjom rinkiminę kampaniją. Čia yra gera žinia, kad tikrai pavyko atkreipti visų dėmesį ir mes nesislapstom už kieno tai nugarų, mes nebijom pasakyti, kad tai yra mūsų santalkos, va tos suvienytos santalkos himnas, o himną gėda visi. Himną gėda visi, nesvarbu, ar turi balsų, ar neturi balsų, ar pataiko, ar nepataiko į natą. Visi, absoliučiai, ir sportininkai, ir nesportininkai, ir visi gėda himną, visi, absoliučiai, 100%, kurie myli savo tėvynę, kurie myli savo tautą. Ir niekas nieko neturi teisę teisti, kad žmogus gėda himną. Čia yra mūsų santalkos himnas. Važiuojame toliau, jau čia kita žinutė, atšauksime nuo tos, kaip ir sakysim, rinkiminės kampanijos, grįžtam prie to pasipinigautojų, taip sakykim, gal taip, viešinimo. Elektros, mes jau minėjom, kad šitie elektros tiekėjai, kurie čia atsirado tokie tarpininkai, vertelgos, sugalvojo, kad jiem dar mažai. Mes rodėm pelnus, kad ir viena, ir antra, ir trečia įmonė 100 milijoninius pelnus uždirbo per praktiškai metus. Atsiradus va šitam konservatorių sugalvotam elektros vogimui žmonių pinigų, vogimui žmonių tokiam planeliui. Ir jie dar sugalvojo dar papildomai, mažai jiem mažai, dar įvesti visiems ir abonementinį mokestį. Čia yra jau akivaizdus pasityčiojimas iš žmonių, kitaip to įvardinti negalima. Ir parašyta aiškiai, kainodaroje jau atsirado ir abonementinis mokestis, nesvarbu, kiek tu ten tos elektros suvartosi, iš tave smauks ir atiminės dar papildomus pinigus, nors, kaip minėjau, 100 milijoniniai pelnai. Jeigu tokie pelnai pas tarpininkus, tai įsivaizduokite per metus laiko. Tarpininkas neįstatęs kažkokių tiesimo linijų, nei gamybos kažkokių pajėgumų turintis.
Jeigu tokius pelnus uždirba, tai įsivaizduokite, kokia yra tos elektros savikaina ir kiek jinai realiai mums turėtų kainuoti. Ir čia viską padarė Šimonytės vyriausybė, Kreivystas ir visa šita šaikutė. Ir važiuojame toliau, žmonės siunčia tyčiojasi iš šitos inovatyvios, įtraukios tokios kompanijos daug. Daug prikišta visur tų specialistų, ekspertų, ant kiekvieno kampo ekspertas. Ant kiekvieno kampo ekspertas. Ir čia štai gavau laiškelį. Genialesnių sprendimų net nesusapnuočiau. Supinės vaikams prie Courtyard Vilnius, City Center. Čia angliškų žodžių kratinys miesto centre. Virvė į metalą apviniota paprasčiausia izoliacija. Nuostabu. Sumanytojų medalis metų inžinierius mažiausiai. Safety first. Saugumas pirmiausia. Kaip sakoma. Ir čia nuotraukėlė įdėta to genialaus inžinierinių sprendimų, izoliacijukė, virvė į metalą, kaip matote, jau beveik nusitrynus ir toj kažkas nulėks, toj ta virvė nusitrins ir. Ir kai vadovauja seniūnijose, ministerijose, departamentuose, be moksliai, ne brendylos, tai va tokie dalykai, jau paskui sakys, kaip ta virvė nutrūko, tai jinai virvė, jinai neturėjo teisės nutrūkti. Kas atsakys, kai vaikas ten susižalos? Kas atsakys? Sakys, nu tėveliai, jūs patys turėjot žiūrėti. Ten tokie metaliniai yra net specialiai supynėm padaryti dalykai. Jie turbūt nematė gyvenime. Kažkas protų. Nesuvokimą su izoliacijukė surišo. Ai, kaip gerai. Jeigu tai būtų kažkada, sakysim, Tarybų sąjungoje sakytų, nu tai tetai, tais laikais visi durni buvo. Čia šie laikai, čia 21 amžius. Tokių bepročių aplinkui pilna. Jie vadinasi ekspertai. Važiuojame, turėjau kitą žinutę, čia rašo auditorė ir tiesiog bloga naujiena mažosioms bendrijoms. Nemažai žmonių yra įsteigę mažasias bendrijas ir vėl dar viena finansinė našta, nemaža finansinė našta paprastiem smulkiem verslininkam. Aš sakiau, kad įvairiausiom formom šita valdžia dusina smulkų verslą. Tai taršos mokestis, tai kažkoks kasos aparatas, dabar jau kasos aparatai netinka, reikia dar kažkokius modernesnius išmaniuosius kasos aparatus, nors ten žmonės sukišo ir šitie išmanus kainuoja milžiniškus pinigus, žmonės tiek neturi pinigų, visi turės kažką daryti, arba bėgti šešėlį, arba dar kažką daryti. Ir dar vienas naujas mokestis realiai taip finansinė našta mažosiom bendrijom. Nuspręsta ir jau nebus pokyčių. Mažosios bendrijos turės skirti lėšas privalomam auditui už 2024 metus. Jei viršijo nustatytus rodiklius, nežiūrint to, kad ES audito direktyva ragina susilaikyti nuo tokio mažosiom bendrijom privalomo audito. Europos Sąjungos įstatymai aiškiai sako, nereikia. Nežiūrint to, konservatnikai, landsbergistai, Seimo audito komitetas ir finansų ministerija pasakė, kad nesvarbu, kad Europos Sąjungos audito direktyva ragina nenustatyti mažosiom bendrijom privalomą audito. Lietuva turi teisę pati nuspręsti, kam papildomai nustatyti audito prievolę, net jei tam nėra jokių indikacijų, nebuvo įrodymų, kad mažosios bendrijos sudaro klaidingas finansinės ataskaitas. Istorija tokia. Audito komitetas finansų ministerijai buvo pavedęs užduoti sukurti priemonės, kaip pagerinti uždarųjų akcinių bendrovių finansinės ataskaitas ir jų kokybę. Nes tyrimai rodė, kad UAB ataskaitos yra klaidingos. Finansų ministerija pasiūlė nustatyti privalomą auditą mažosiom bendrijom. Ir audito komitetas padėkojo už puikų sprendimą. Prašė pagerinti finansinės ataskaitas UAB'am, o gavo per galvą mažosios bendrijos. Nu tikrai, koks skirtumas UAB ar mažosios bendrijos? UAB'ai prisidirbo, o mes smaugiam mažasias bendrijas ir nustatome papildomas brangias kontrolės procedūras jiems.
Nes UABO juk judinti negalima, nes tenais yra Baltcap ir visi kiti, kaip čia parašyta, brangus asmenys, bet čia reikia suprasti, kad turime omenyje čia kabutes 100% ir aišku parašyta ir kas užsmaugia mažasias bendrijas ir rašo. Šitą pokytį inicijavo Rūta Bilkštytė, Tėvynės sąjunga, Krikščionys demokratai, Finansų ministerija atsakinga už audito teisėkūrą, Seimo audito komitetas, kuris buldozerių būdu prabalsavo, Zigmantas Balčytis, demokratų frakcija, skvernelistai vardan Lietuvos, Rasa Budbergytė, socialdemokratai, Evelina Dobrovolska, Laisvės narkomanų partija, Laurinas Kasčiūnas, Tėvynės sąjunga, Krikščionys demokratai, Razma Jurgis, Tėvynės sąjunga, Krikščionys demokratai, Jekaterina Rojaka, demokratų frakcija vardan Lietuvos, skvernelistai ir Artūras Skardžius, mirusi darbo partija. Štai tokia hebrytė smaugia mažasias bendrijas, smaugia smulkų verslą ir dar apkrauna papildomą finansinę naštą. Aš čia jau net nekomentuosiu, kiek per šitos metus vien tik tai Gentviliukas, liberastas, kuris apsimetęs liberalų sako, mes tai liberalai už tai, kad mokesčius mažintų reikėtų ir didino mokesčius, vien tik tai iš jo pasiūlymų gal kokią 10 kartų ir naujų mokesčių kokius 6, vien tik tai jo pasiūlymai įsivietė. Ir čia bet dar vienas, socialdemokratai, tie, kurie už darbo žmogų, socialdemokratai, smulkes, visai smulkutės įmonės, smaugia taip, kad jos neišlaikys tokios finansinės naštos, nes auditas iš tikrųjų kainuoja labai brangiai. Čia jau daugiau komentuoti neturiu ką. Važiuojame toliau. Beje, jeigu jau kalbėjom, kad ten ir tie skvernelistai, tie vardan Lietuvos, vardan naudos savo realiai šaikutė skvernelio demokratais apsimetanti kalba apie kažkokią tai gerovę žmonėm, tai jiems žmonių žudimas tai yra kaip ir normali norma ir skvernelio šaikos veikėjas Lukas Savickas sako, kuo ilgiau Ukraina kariaus su rusais, tuo geriau mums. Įsivaizduojat, kuo ilgiau ten žus žmonės, tuo geriau Lietuvai. Aš čia, žinot, jau komentuoti neturiu, bet kad būtų tikra, paklausom jo pačio skvernelistas Lukas Savickas. Kaimynas agresorius šiuo metu yra strigęs Ukrainoje. Kuo ilgiau ir giliau jis ten bus strigęs, tuo mes būsime saugesni. Nu čia, žinot, ir komentuoti nėra ką, iš tikrųjų smegenėlių nėra. Normalių žmonių tikslas, kuo greičiau diplomatiniam sąlygom, diplomatiniam priemonėm, diplomatiniais susitarimais nutraukt karą, nutraukt veiksmus ir bandyt gražinti viską į pradinę situaciją diplomatiniais kanalais, diplomatų veiksmais ir panašiai. Anksčiau ir vėliau diplomatai turės kalbėti, nes visada visus karus pabaigia diplomatai. Ir kuo mažiau žmonių žus, to šiaip normaliam žmogui yra geriau. Vaikigalis nebrendyla sako, nu ko ilgiau jie ten kariaus, tuo mums geriau. Aš suprantu, kad pasismegenis su ližuviu neturi nieko bendro ir atskirai kiekvienas veikia savarankiškai. Ir ližuvis nupjovė į pievas, o smegenėlis nesugebėjo duoti ližuviui komandos ką pasakyti. Tiesiog vargšas vaikas, taip galėčiau pakomentuoti, bet žmogus, kuris linki, kad kuo daugiau žūtų žmonių, nu, normalių tikrai negali būti pavadintas. Čia mano nuomonė. Važiuojame toliau. Policija vėl prisidirbo, Utenoj pagautas aukštas policijos pareigūnas, policijos etikos komisijos vadovas. Smigęs važiavo ir vėl mano galva, už tokius bairius jau seniai turėjo išlėkti generalinis komisaras iš posto. Seniai turėjo, jie girti važinėja. Policijos etikos komisijos vadovas iš policijos departamento, ne šiaip
koks komisariato veikėjas. Iš policijos departamento, reiškia, iš pačio centrinio generaliteto. Ir jisai smygęs važinėjo, buvo pagautas, buvo užfiksuotas. Ir čia tipo ir Bilotaitei, konservatnikai, viskas normalu. Ir generaliniam komisarui. Aš priminsiu, kad toks buvo generalinis komisaras Grigaravičius po pirmos girto policininko avarijos, kai žuvo 3 vaikai, atsistatydino. Ir atsistatydino vidaus reikalų ministras. Dar buvo tada moralės. Dabar mes išvardinti galim, vat, 10 rankų pirštų pritrūks, kad per šitos 3 metus kiek pridarė policijos aukšti komisarai, važinėjo girti, vogė iš savo pareigūnų dviračius, apsivertė girti su nuteistais, žmonės vežė. Ir ten tų atvejų krūvo. Nu, tipo, viskas teisėta. Policajam smigusiam važinėti yra normos ribose. Ir vidaus reikalų ministrė, kaip suprantu, ta mano, nu logiška, nes girta važinėjo finansų ministrė Skaistė Gintarė, būdama Kauno miesto tarybos nariu. Tai jiems, kaip ir sakyt, priputus važiuot, kaip ir normos ribos. Važiuojame toliau. Dar vienas čekučių skandalas, jau dabar nuteistas veikėjas, pasisavino krūvelę pinigiukų. Valstietis, šį kartą valstietis. Čekiukų byloje Ignalinos tarybos narys Dovekovskis sukčiaudamas pasisavino beveik 6000 eurų. Ir tas Enrikas Dovekovskis yra valstiečių žaliųjų sąjungos veikėjas, prisivaidino 6000, nušvilpino, bet buvo sučiuptas ir dabar, kaip sakoma, labas rytas, prisidirbo. Nu, prisidirbo ir čia dabar jau, kaip sakyt, jau ir nuteistas ir gal dar bandys skūstis, gal dar kažkaip tai, bet manau, kad šansų jau mažai, todėl kad jeigu teismas jau nusprendė, reiškia, tų įrodymų buvo pakankamai. Važiuojame toliau, čia komedija, šį kartą jau tokią nutraukėlę parodysiu komediją, priminsiu, kad 31 diena yra laisvės diena, tai yra 31 diena aš buvau išvesta tarybinė rusų armija, rusų kariuomenė buvo išvesta iš Lietuvos. Ir didelė dalis dar kagabistų, komunistų labai nenorėjo, kad tas įvyktų. Pabrėžiu, kagabistų, komunistų nenorėjo, kad tas įvyktų. Vienas iš tų kagabistų yra žmogelis, kuris žinomas KGB agentas, tai yra Čmil, mūsų Seimo pirmininkės, nuteistos partijos pirmininkės dar, liberalų sąjūdžio veikėjos Čmil. Čmil tėvas, kagabistas, kuri netikėtai su gimtadieniu sveikino kagabistus gaudantis ir su rusais kovojantis Andrius Kubilius. Paradoksas. Pats gaudo kagabistus ir pats eina įteikia jiem gėlių, nes, nu, niekaip nesuprato, kad kagabistui. Visiems žinoma, kad tai Čmilis tas kagabistas, bet Kubilius, nu, įjungęs durnius, sako, kad nežino. Tai šitie veikėjai ir tos Čmil senelis, jinai anūkė. Senelis per karą su rusų armija, raudonąja armija, traiškė žmonės Kaliningrade ir didžiavosi tuo, tas buvo prašyta jau. Ir jis dabar sako savo seneliui, Red Army, raudonoji armija, eikit namo. Čmilytė su kita gražia šaika, su švedu šnipu, kuris atvažiavė šį čia. Ir tas pasakoja, čia mums pasakas ir pažiūrėkit kokią fotografiją. Anūkė senelį siunčia namo arba ant 3 raidžių. Čia jau komedija, iš tikrųjų absoliuti komedija, kaip jie apsiptinėja, kaip jie vartosi pagal konjunktūrą ir realiai tai matom, kad visiškai kraštutiniai, vertybių neturintis jokių, moralės neturintis jokių žmonės, kurie dėl pinigo gatavį apsiversti kaip tik nori ir bet kokią kepurėlę pasikeisti. Čia jau tyliu ir daugiau nekomentuos ir pabaigai viena tokia, kaip čia jums pasakyti, nu net nežinau, tiesiog pasakyčiau, kad nu tiesiog
unikalus. Unikalus sprendimas čia tiesiog šedevras, vat gal taip būtų galima pasakyti, šedevras kelių asfaltavimo. Net ir komentuot, nu, negali, nesišypsant, pamatęs tokį asfaltavimo šedevrą, bet praeitoj laidoj rodėm, kaip 4 mėnesius mažesnės dubytės niekaip nesugebė užasfaltuoti Šiaulių Joniškio kelyje. 4 mėnesius vyksta sunkus darbai, kova su iššūkiais, kaip dabar madinga. Ir žmonės, kai kurios va tokios iššūkius jau supranta, kad tiek su seniūnais, tiek su kelininkais susitartiniai, na tai, nu, tokiais, va tokiam nuotraukom, gėlytėm, tiesiog sveikina šitos pas kurios rankos iš užpakalio auga ir kurie iš tikrųjų neturi galvos ir supratimo ir nuovokos, kaip tiesiog sutvarkyti duobes. Priminsiu, kad kūro kainui yra įskaičiuotas kelių mokestis, skiriamas turėtų būti kelių remontui. Kokie Lietuvos keliai buvo prieš 30 metų ir kokie yra dabar, aš jau nekomentuosiu, jūs patys matot, kokia baisi padėtis. Ir jeigu prieš 30 metų mes juokdavomės iš Lenkų, kokie pas juos keliai, tai dabar jie juokiasi iš mūsų ir nesuvokia, kaip pas mus gali būti tokie keliai, jeigu ir jie gauna europinius pinigus ir mes gaunam europinius pinigus. Va taip, tokiam liksmom fotografijom ir baigiam šiandien laidą. Dėkuoju visiems, kad žiūrėjote, dėkuoju visiems, kad esate kartu, dėkuoju visiems, kad paspaudžiate patiktukus, kad prenumeruojate kanalą ir kad paremėte visą mūsų komandą tiek Patreon platformai, tiek paspaudami tą mygtuką. Ačiū, galite paukoti, kiek norit ir pervesdami pinigėlius į komiko teatrą. Visiems gerų dienų, mes jos nesustosim. Visus tos melagius viešinti ir švinta. Švinta, realiai švinta, jie bijo mūsų. Ir jie supranta, kad kris kaip musytės nuo disholofoso. Ir tai yra gera žinia, po tamsos visada ateina šviesa. Ate.